когда приготовил, спрашиваю, у вас заказчик, когда это будет такая информация от подписчиков? И вот это я одно нам одевал. Одно нам одевал. Спасибо. Погарсенко. А ты мотивы, как будет, скажешь, какая-то линия информации, как... Manytina, kad bus, aiškiai, gynyba turi pagrindą manyti, jog pagarsintoje informacijoje bus atskleisti duomenys apie privatų asmens gyvenimą ir ne tik mano ginamosios, taip pat ir kitų asmenų. Tai gynybos nuomonė yra pagrindas prašyti ne viešo teismo posėdžio. Dabar atkreipčiau dėmesį štai ką, kad prokuroras iš mano trijų motyvų sutinka su dviem. Tai kitaip sakant, su dviem, aiškiai, tiek dėl slapto siekimo ir tapatybės neatskleidžiančių pareigūnų, tiek dėl reiškia vaizdo medžiagos. Tai iš trijų motyvų, kaip sakoma, net ir procesiniam oponentui du limpa. Nu, teismas įspręs. Bet advokate, tada iš vis negalima nei vienos vagystės rodyti, nes visas... Čia jau klausimas ne man. Aš esu, puikiai suprantate, aš esu asmens, kurį ginu patarėjas ir tarnas. Tai šitoje vietoje, reiškia, pozicija, kokia būtų vienokia ir kitokia, man yra šventa privaloma ir aš tikrai jos laikysiu. Dėl kaltinimų galiu pasakyti, sakant, kad kai kurie, ar bent jau dalis kaltinimų neturi teisinį pagrindą, nes medžiaga yra netinkamai surinkta. Ar ne, nes nuomota medžiaga yra iš moterų, bet čia jau jūsų labai kažkokia įdomi interpretacija. Taip, reiškia, ar yra filmuota medžiaga, ar nėra, tai mes iki šitos stadijos nepriėm, tada prieisim, tada paspręsim. O tada ir žiūrėsim, reiškia, ar galima filmuoti persijungimo kabiną, ar negalima, reiškia, ar sutinka asmenys, kad jūs filmuotų, ar nesutinka. Iki to prieisim, dar konsultą. Na, jeigu tai nebūtų Irmos ir Gelevičiūtės byla, gal jinai įsispręstų šiek tiek ir greičiau, bet dabar žvelkime į, reiškia, asmenų skaičių, kurie šiaip ar taip turėtų dalyvauti. Tai nukentėjusių, kiek suskaičiavau, yra 8, na, liudytojų yra nemažai, reiškia. Tai bent jau nukentėjusių toks kiekis, jau jisai nulems tai, kad nebus labai staigiai viskas šiaip. Kadangi jie turi teisę reikšti savo interesus, juos ginti, apsavauti, tai tą jie darys, manau. Tai nei šiandien, nei ryt, nei šią savaitę tikrai nesužinosime. Ne man klausimas. Kitas atsakymas iš šio klausimo. Ir nevogė, ar nevogė. Kad šiandien šito klausimą nieks net, kaip sakoma, nepradės nagrinėti, tai faktas, kadangi, kaip matot, nėra dalies nukentėjusių, yra šaukimai negrįžo, tai net mes negalim pradėti to daryti. Na, pradėsim matyti nukentėjusių apklausą, žiūrėsim. Bet tikrai tai nebus greitai. Tikrai tai nebus greitai, tai įvertinus, reiškia, bylų eigą pirmoje instancijoje, galbūt atsakymą išgirsime už pusės metų. Gal už 3 mėnesių, gal už metų. Na, aš negaliu būti čia. O tu, kad jau peržiūrėjo visą bylą peržiūrėjus, ar jūs kaip jūs manot, ar yra pakankamai įrodymų, įrodančiai ir maskalti iš viso į... Tai suprantat, įrodymus vertina teisė. Gynyba, aš pasakysiu taip, gynyba šitoj byloje tikrai nėra beviltiškai padėti. Tai ką gynyba gali tą daryti? Dėl uždaro posėdžio, jūs kažkokių duomenų neįvardinėjate, kažkokius puslapius iš bylos, kas tai yra kažkokia tai slapta? Tai jeigu aš jų neįvardinau, gerbiamas Dainiau, tai matyt, taip ir yra, kad aš jų ir negaliu įvardinti, kol gerbiami jūsų kolegos ir jūs esą sąlygai. Kad jeigu jau teismas nuspręs, kad juos galima įvardinti, tai matyt, aš juos ir įvardinsiu ir pateiksiu kitus prašymus, jeigu bus pagrindą tą daryti. Tie duomenys, kurie surinkti byloje, kaip tik juose yra informacija apie privatų asmens gyvenimą, kurie yra neskelbtini, jų skelbimas yra uždraustos kitais Lietuvos Respublikos įstatymais ir jų privalu laikytis ne tik gynybai, bet ir kitų procesų dalyvių. O Jurgiovičiu, tai yra viešas asmuo ar ne? Tai jūs galite spręsti, ar jis yra viešas ar ne. O sakykite, tie neskelbtini duomenys, kieno iniciatyva atsirado byloje? Kas tie neskelbtini duomenys, ar čia buvo surinkti prokurorų, ar... Nebamasis, jeigu jie yra neskelbtini, tai aš ir negaliu pasakyti, kieno iniciatyva atsirado. Supaprastinsiu, ne tik tai gynybos. Ar jau kažkas, ką jūs pasakytumėt žmonėms, kurie iš tiesų ne pusę metų jau laukia šito atsakymo, atrodytų labai paprastą klausimą. Patarčiau niekam nesidurti tokioje situacijoje, kaip atsidūrė mano ginama. Tačiau, žinot, puikiai vieną patarlę, kad negalima įsižadėti jų dalykų. Vienas iš tų dalykų yra kalėjimas. Tokioje situacijoje atsidurti kaip jinai, tikrai yra nedėkinga. Na, kiek priklauso nuo manęs, kaip nuo gynėjo, aš stengsiuosi padaryti viską, kad būtų kuo geriau visiems.